Pasitik vasarą su SKM stovykloje vaikai ne tik gerina savo krepšinio technikos įgūdžius, bet ir stiprėja fiziškai bei smagiai leidžia savo dienas. Jau 5 metus iš eilės mažieji sportininkai yra kviečiami prisijungti prie šios nuotykių lavinos. Ši skirtinė krepšinio stovykla yra skirta 2000-2008 metais gimusiems berniukams bei mergaitėms. Vaikų laukia krepšinio treniruotės, išvykos į pramogų parkus, karate, grafiti ir daugelis kitų pamokų, taip pat susitikimai su žinomais krepšininkais bei krepšininkėmis. Daugiau informacijos galite rasti skm.lt.